prasidės nuo briefingo, kolegoms nuo padangų montavimo, o po to turėsim kiekvieną grupę po 3 valandas treniruočių. Papasakoju, kur klipinai, kaip iniciacija, kur reikia būti ir kad kaip taškai minusuojasi, nes pavyzdžiui, kaip Juho tai yra pirmą kartą, tai va, dėl to ir papasakoju, o mums kaip ir viskas žinoma, tai papasakoju plius minus kokią trasą ir ką, mūsų eilė, matau, reikiuojasi prie starto linijos, taip kad laukiam padangų ir po truputį ruošimės mes. I hear you talking, but I'm here for the show. Don't get it twisted, baby, I snatch souls. It be murder, she roll. 1, 2, 3, let's go. I see you staring, but don't want no smoke. I hear you talking, but I'm here for the show. Don't get it twisted, baby, I snatch souls. It be murder, she roll. 1, 2, 3, let's go. Can I thrive off the energy? Always been the underdog, you niggas ain't. Nesuprantu. Pats jau nesuprantu. Nebuvo, kad iš pradžių vanduo bėga, nes vanduo gi apačioj būna. No. Tai, blemba, gal čia per kažkokią klaidą du buteliukai tos keramikos suėjo, bet vis tiek gal toks nebūtų. Bet jie būtų putos ant kamščių. Pakeisim bus ramu. Su tepalu klausimas yra. Arba kažkas kažko pripylė, vieni sako, kad taip turi būti, bet geriau pasikeisti, negu rizikuoti ir važiuoti. Čia turim padavų su mašina normaliai. Kas per paliavą? Žoskai rūksta per šitą tepalo surinkėją. Karočią toks vaizdas, kad trailina prie aukštų ir rūksta žoskai per tą. Žiūrėk. Tai yra labai sudėtinga. Ne mūsų smegenim. Vėl 5 kaušas. Tai nebus purkštukų ragas. Žvakę pakeitė, kad dirba. Neilgai. Kada kvalo pradžia? 6:30. Motorą pakeis laiko sočiai. Išlenda ten kas nors, bus ramu keisim tada. Dar vieną važiavimą padaryti, kad būtų viskas ramu. Įsitikinti reikia, nes čia kažkaip dar ne iki galo suprantam, kas su to motoru darosi. Antrą kartą 5 cilindro žvakę nustoja veikti ir atrodo, kad tepalas maišosi su spiritu. Kaip jis ten patenka į tepalą, nežinau dar, gal sistema kažkokia problema. Bet dar tik antras važiavimas, tad neaišku. Po važiavimo bus aiškiau. Tepai nebedirba cilindras. Tai grįžk į pitus, nevažiuok be cilindro. Gali išsiaiškinti, ar yra ten kur nors keltuvas servisas. O kam tu? Motorui keisti. 100% įsitikinęs, kad Pats matai, kas darosi. Čia dar stebuklo kažkokią tikėsi. Tai dėl ko nusprogsta, pavyzdžiui, 5 žvakė pastoja? Kas gali būti iš motoro būti blogai? Gal iš 5 kaušio bėga kartinis?
smirdėtų spiritų tada. Tu supranti, kad mes jeigu dabar čia keičiam purkštukus, nu jinai dirbs. Bet mes praėjom laiką. Mes nu galim tą padaryti, bet tada tai tikrai nespėsim motorą pakeisti. Čia dabar ir taip čia paprakaitų, kad suspėt. Oh, they working or not? They are open, but from the other side. Oh, okay. Just go there. I told them already someone will come. Just tell them what you want. They will. Okay, thank you very much. Darbai padaryti, viskas gerai. Ir vis tiek turim problemų. Motoras beveik išluptas, aišku, nerandam motoro keltuvo. Tai tikriausiai su mašinos keltuvo lopą išiminėsim motorą. Vežamės atsarginį. Ne tokį gerą kaip anas. Bet po varžybų aną ardysim ir žiūrėsim, kas negerai. Tai manau, kad Mantas atveš detalių, nes Mantas atskrenda trečiąjį. Tai už savaitės grubiai. Tai va, tokias tokelis. Nuėmus įsiubimo koliką, tai aplink purkštuką šlapia taip kaip antifrizų būtų. Tai įtariu, kad ar nebus galva trūkusi ten vandenį purškė, žinai. Tai arba galva, arba tarpinė, nu. Tai kaip vis tiek iš tą jaučiu įsėjimus motorą, turėsit laiko, reiks galvą nukelti, tai tada užpilt, pažiūrėti, žinai, ar laiko tas cilindras, nu, apertų, žinai, ar trūkia ar netrūkia. Pakeitėm, kaip ir viskas neblogai kūrėsi, veikia, reikia dar tik tai programą, nes yra kiti vėlenėliai ir šitas silpnesnis motoras. Laukiam Valdo, jisai nuo kalno važiuoja namo, kad padėtų mum, tai dabar turėsim briefingą, nežinau, ar turėsim bandomą įvažiavimą ar ne, greičiausiai, kad ne, tai tiesiai kvalifikacija, 2 važiavimai. Pirmas buvo važiavimas, kurį važiavau, tai ir vienintelis dar negumuotoj trasoj, ant naujo asfalto realiai, tai buvo slidu ir jau praktiškai nedirbo 5 cilindras. Kol kas galvoju, dar bardakas, reikia, kad veiktų visas savaitgalis. Bandom susikaupti ir šitą, į kvalifikaciją.
started off with nothing, now I'm big. Yeah, they try to stop me, find a way. Didn't have a lie, now we're drinking champagne. Vision 2020, finna party all day. After everything we've been through, you know that we deserve to have a good time. Baby, you're a dime, I'll be watching you whine. On the dance floor, yeah, your body like wine. Getting better over time, your body like wine. Got me tipsy, baby. All about love like the 60s, baby. Getting lost in the moment, going this is crazy. Good girl, but with me, you've been misbehaving. Stacks in your bag, all them things you craving. You can get it, go ahead. Help you unwind, get rid of that stress. I'm out of my mind, and you know what comes next. Here's the success. Trasą iš teliko įsiminiai? Jo. Nu tai tada, yra šansas. I seen the guys in a garage here in the pits, and they just changed the engine. And just before, when practice ended, I seen Čirba's car come back out of the garage with a new engine in there. He's had no practice. He probably doesn't know what's about to happen on this lap, but I can tell you one thing, he will be sending it. The Lithuanian driver is an absolute animal behind the wheel of this Eurofighter, and I'm rooting for him as well, because I don't want to see anyone come that far for their engine to fail in practice at round one on the first day. But luckily him and his team worked tirelessly all day long to get it going, as we see Čirba throwing it in. Oh, just a little bit off power there now. It's going to be very interesting. I'm not even sure if the engine he put in was his engine, if he brought it with him, if he went and got another one here today. I didn't even get a chance to talk to the guys this afternoon. They just came straight into briefing there just before we went live. So I think the whole paddock is rooting for Benediktas Čirba here. You know, a lot of hard work today, and him and his team doing a great job to get him back out. I'm sure this morning they didn't think they'd see that car at qualifying, but luckily here it is. So Nedirba motoras 3 kartus užgė. Afiget. Bet šiaip suvažiavai, viskas tvarkoj. Grįžk į pitus. Po motoro keitimo neturėjom jokio bandomojo važiavimo nieko. Kai taip greitai darai dalykus, kartais atsitinka klaidų. Gavosi prie ribotuvo, turėjom perputimą. Vietoj 1.8 baro 2.4 užpučia ir tada suveikia apsauga ir užgesina variklį. Tai pirmam posūkį turėjau taip 2 kartus. Tada gavosi, kad įtraukė į vidų ir supratau, kad ribotuvo lies daugiau negaliu. Tai važiavau dozuodamas gazą ir kažkaip dabaigiau trasą, kad gauti kažkiek taškų. Vienas Westgate'as buvo, šiek tiek papainiojom pajungimą. Tai greitai čia va tą jau išsprendėm. Ir lauksim dabar antro, turi būti dabar jau gerai viskas. Told you that I was finished, fresh off the plane with a new mani-pedi. My hair stay late and you know I get paid. $100 bills, I got racks on the way. I'm making them big moves, I won't stay quiet. 5'6", but I feel like a giant. I got the source, I am the supplier. I can make them boys sing like they in a choir. Žodžiu, situacija pirmam etapui yra tokia, kad mūsų spoterio Manto nėra, jis likęs Lietuvoje. Tai aš dalinai bandysiu jį pavaduoti ir paspoteriauti Benui. Bet jisai greičiausiai bus pasijungęs iš Lietuvos ir mes su juo bendrausim, o aš bendrausiu su Benu. Taip bendrai kažką bandysim nuveikti. Čirba with a 71.3 in his first run. The only lap he got in since he's changed his engine this morning. Huge credit to him and his team. The never die attitude. And this looks more like the Čirba we're used to seeing here now. Pinpoint accuracy, putting that BMW exactly where the judges want. As he puts foot to floor, coming in for the last transition. All the outer clips, filling all the outer zones. Dabar važiuoja, tai nesuprantu, kaip važiuoti, žinai. Gerai. Ne, tai dabar nutipo tą mašiną visai kitaip palit, žinai. Nu, tai gaunasi, kad tu į persimetimą ateini žymiai greičiau, negu visus kartus prieš tai, kur važiavai, žinai. Tai buvo net biški toks keistas jausmas, kai
nei karto prieš tai persimetimą neatvažiavęs taip greitai, tai toks biški nejaukumo jausmas, kaip ta mašina kips, kaip jinai elgsis. Vis dėlto trečias tik tai važiavimas. Faktas, kad jisai nėra blogas, 83,3 taško, tai visumoje paėmus tikrai geras važiavimas kaip po tokios dienos. Tai rytoj faktas, kad bus žiauriai sunki diena, nes būsim turbūt lentelės vidury, tai rytoj bus sunku, nes iškart prasidės kapojimasis. Tai, bet rytoj nors treniruočių turim ir tikiuosi, kad rytoj treniruotės važiuos ir nebus taikmenų. Tai va, ką? Šiandiena turbūt baigta, ką tik mūsų operatorių su gimtadieniu pasveikinam, eisim dar nulup motorų į galvą, suvalgyti dėl tartuko ir važiuosim ilsėtis. Taip kad sunkiai diena buvo, ačiū labai didelis komandai, kuri padėjo, aš padėjau, jie padarė didelį darbą šiandien, tikrai buvo ilga ir sunki diena. Po tokios dienos reikia poilsio visiems, taip kad einam dar padirbėti, po to pailsėsim po varžybų rytojaus. Tai va, tiek žinių kol kas.